Labą dieną, gerbėmėji, visi, kurie dabar yra prie savo ekranų. Šiandien mes susitinkame su jumis Kaune, Kauno Žalgirio futbolo akademijos stadionas. Kauniečiai, bet visgi nuo pirmo antpolio atsimušta. Dar kartą geras perdamas, smūgis, rikošetas ir turbūt žiūrom patogiau, kai nelieną, žiūrėsim dar vienas pakeltas kampinis ir vėl tokių paprastesnių ir sprendimų. Turėtume matyti daug smūgių iš toli, taip kaip dabar. Kauniečių baudos aikštelės ir vėl Mamičius kairė koja, smūgis, griebėsi už galvos. Jau Tatomirovičius. Smūgis, Deividas Mikelionis. Kamuolį. Vienas iš Kauno Žalgirio žaidėjo, ta kad tesiama, smūgis iš toli. Šio žalgiriečio aktyvumas pastebimas. Neveltui jau du kartus smūgiavo Jarusevičius, dabar Miličkovičius. Išpolis, kuris galėtų būti pavojingas, Kajodė perdavimas. Tiuikas pasiekė kamuolį ir iš mūsų žingsnių skaičiavimo galėtų atstumti reikiamų atstumų senelė, perdavimas Duka. Na, ten jau gavosi smūgis. Rungtynėse du rezultatyvus perdavimai, vienas iš kampinio virps skersinis. Dar vienas bandymas, geras perdavimas, o įvusi baudos aikštelė, dešinė koja ir nedaug trūko. Ataka tęsiasi. Dar vienas smūgis Čereme. Na, perdavimą nusprendimą Kalstiukas atlikti, nors čia galbūt ir galima smūgiuoti. Dar vienas skersinis po Divaino na smūgio. Bet yra geros formos, tai aišku pietų keturi. Čia Maiklas Tiuikas smūgis tiesiai Diuką. Duka gaudo kamuolį, galima pabandyti ir tiesioginiu smūgiu, perdamas į baudos aikštelę, Mikelionis ir atmuša kamuolį tiesiai prieš save, o šalia buvęs Kipras Kažukolovas, berods, jeigu neklystų jisai, kreipia kamuolį į vartus. Nuošalės čia nėra, žiūrim epizodo pakartojimą, pirmas Tatomirovičius smūgiavo po jo, bet aišku, kad be to perdavimo nebūtų situacijos. Čia Fase kairė koja ir į du kamuolį iš oponento. Senelė smūgiuoja Žalgirio žaidėjai. Jau turbūt ir jėgų trūksta visų pirma kauniečiams, nes jie atliko mažiau keitimo, čia pavojinga Žalgirio kontrataka ir čia gali būti viskas, taip ko gero ir yra galingas smūgis į tolimą kampą. Renanas Oliveira muša savo 13-ąjį įvartį OptiBet A lygoje ir ko gero nulėmė šių rungtynių baigti jau galutinai. Na, puikiai kontus pasiuntė Kipras Kažukolovas, o Renanas Oliveira uždėjo tą vyšnę ant torto, muždamas antrą įvartį ir nulemdamas galutinį rungtynių rezultatą 2-0.